Matote, pirmas dalykas - tai policijos pareigūnų žiūrėjimas į nekaltumo prezumciją. Tai netgi mano šaukime atvykti į protokolą surašymą jau buvo nurodyta, kad aš padariau nusižengimą. Aha. Nors kol nėra surašytas protokolas, taip, taip. To kol nėra atliktas tyrimas, ne, tol negali konstatuoti, kad žmogus jau yra kaltas kažką padaręs. Tai vienas dalykas. Vėlgi, protokolo surašymo metu tas buvo labai aišku, kad yra ir advokatas nekartą perklausinėjo, aš manau, tai įrašai išlikė, dėl pačios nekaltumo prezumcijos, kad jūs surašote, ne, ir jūs jau konstatuojate patį faktą. Tai tokių dalykų matėsi. Kitas dalykas, kuris buvo pakankamai įdomus, tai iš esmės skyrėsi, ką ir teismas pastebėjo kaltinimai, vienas nuo kito tiek protokole fiksuoti, ką aš galėjau pažeisti, tiek tai, ką mes paskui išgirdom iš policijos pareigūnų salėje. Nes, tarkime, protokole nebuvo fiksuoti jokie papildomi jų nurodymai man, kuriuos aš neva turėjau įgyvendinti. Teismo posėdžių salėje mes išgirdom, kad jie man teikia nurodymus, netgi ranka parodė į degalinę, iki kurios aš galiu nuvažiuoti, pasakydami, kad daugiau aš niekur važiuoti negaliu. Kada buvo pradėta ieškoti vaizdo įrašų, kas įdomiausia, tai būtent ta vieta, kur jie tai galėjo kalbėti, garsas buvo nesuprantamas. Ta prasme, jie negalėjo įrodyti tokių papildomų nurodymų jokiais vaizdo įrašais, nors pagal policijos visas tvarkas yra privalu turėti su savimi galinčią garsą įrašyti aparatūrą ir turėti ją yra privalu tvarkinga. Tai, na, tokių dalykų buvo akivaizdu, kad susidarė bent jau toks įspūdis, kad stengiamasi, na, tą bylą apauginti tokiais pasakojimais, kurie darytų ją komplikuotesnę. Tai nors mes su advokatu visą laiką bandėm sugrąžinti prie šaknų, prie paties protokolo, kas iš esmės, na, gali sakyti, yra būtent tas kaltinimas, nuo kurio žmogus ir ginasi paskui teisme. Tai čia galbūt teisme, ar čia buvo munduro gynimas, ar čia buvo kas nors kita? Jeigu taip įnirtingai dėjo tokias pastangas teismuose. Na, aš manau, kad, na, nežinau, kam reikėjo kurti istorijas, kurių tu negali įrodyti. Tai ar bandymas sudaryti įspūdį, kad aš meluoju, ne, ar bandymas pasiteisinti, ne, kodėl paskui vyko tas sekimas, nes, nu, logiškai, jeigu gavai nurodymą vykti iki kažkur, nors tai būtų irgi neteisėtas nurodymas, mano galva, tai natūralu, kad jeigu nevyksta, tu gaudai žmogų ir tikrini, kur jisai ten pasidėjo. Tai aukščiausio teismo teisėjų kolegė konstatavo, kad policija prieš jūs veikia ultravirės, tai yra viršydama įgaliojimus. Tai man sunku patikėti, kad eiliniai policininkai tai darytų savo iniciatyvą, sektų taip toliau. Tai ar čia buvo vis dėlto koks nors patarimas iš viršaus, nurodymas? Nežinau. Mes su padėjėjo mano juokavom, kad gal kažkada tai policininkai blogą pažymį parašiau ar policininkui. Bet tikrai, na, nežinau, kas tai galėjo būti, bet tai, na, nėra standartinis pareigūno elgesys, taip iš tikrųjų, na, neturėtų būti. Va, ir taip akivaizdu, ir iš teismo nutarimo, ir iš visos eigos, kad policijai, na, šiuo atveju pritrūko negi, kaip čia, profesionalumo, kvalifikacijos, surašant protokolą. Tai ar tai liūdė, kad mūsų visos policijos yra taip toks, žodžiu, smukęs profesinis lygis ir taip atspindis tokia situacija? Na, matot, į policiją eina, matyt, ne patys geriausi teisininkai. Tas yra bendrai mūsų teisės sistemos didžiulė problema, nes geriausi, gabiausi studentai išeina ten, kur geriausias atlyginimas. Taip.
Tai geriausias atlyginimas yra advokatūra ir kažkur tai verslas. Paskui yra ta kita pakopa teismai, kur vėlgi teismai susiduria su teisėjų stygiumi, nes nėra motivacijos negeriems teisininkams išeiti, jie renkasi mėlio advokatūrą. Ir paskui jau prasideda valstybės tarnyba arba policija. Tai šitas dalykas, jisai turi tam tikrų lemiančių bruožų. Kitas dalykas, ką aš ir minėjau, tai labai yra tai, žmonės nuo administracinės atsakomybės ginasi naudodamiesi advokatus arba naudodamiesi jau ir kreipimaisis į teismus. Tai jeigu tu supranti, kad išrašysi baudą, kurios niekas niekada neskūs, tai matyt nelabai stengiesi ir tuo savo įgūdžių sugdyti, kaip teisingai išrašyti protokolą arba kaip kvalifikuoti nusižengimą, nes supranti, kad jo kvalifikacijos niekas nebevertins. Nes mano atveju tai ir buvo ta problema, kad nebuvo sugebėta kvalifikuoti. Ta prasme, nebuvo nusižengimą kvalifikuojančių bruožų, nebuvo nusižengimo sudėties, neturėjo būti išrašytas protokolas. Tai šiuo atveju, na, matyt, kada yra tas saugumo jausmas, kad tavęs neapskūs ir tavo darbo nepatikrins ir tu neturėsi tų neigiamų pasekmių, tada noras ir motivacija stengtis taip, irgi yra mažesnė. Taip, bet man čia vis tiek yra, juk žinojo, kad Seimo narė dar be to Teisės ir Teisėtokos komiteto pirmininkai arba narė po to, tai čia yra tiesiog, yra, manau, savižudiška buvo taip elgtis. Na, ten pati situacija su šaukimu į policiją buvo labai įdomi, kada aš tiesiog, jeigu gerai pamenu, pirmas laiškas buvo tiesiog e-mailas, kad atvykite. Ir pasakymas, kad jūs jau padarėte nusižengimą. Ir tuo metu buvo ribojimai tarp savivaldybių, vykimui reikia taip. Priežasties. Aš tiesiog supratau, kad jeigu aš atsispausdinsiu tai, ką man atsinti, tai mane kokio nors pabradėja apsuks ir sakysiu, jūs neteisę, tai bandėt su kažkokiu popieriuku, vordiniu dokumentu atvykti. Tada aš pradėjau rašyti, kad gal jūs man galite atsiųsti dokumentą teisingai užpildytą, nes čia yra klaidų, ir pasirašytą parašų elektroninių, kad na, aš matysiu, nu, galėčiau turėti dokumentą. Tai ir pasirašyti parašų buvo labai sudėtinga ir užpildyti. Tai ką tai reiškia? Vėlgi, kad žmonės niekada nekelia klausimų, ne? Tada yra daroma kaip įmanoma paprasčiau. Greičiausiai pasakoma žodžiu atvykti ir viskas to pasibaigia. Bet suprantat, tai yra, aš, nu, akivaizdu, kad yra, gali būti nelabai kvalifikuotas, tarkime, tas vienas poste būdintis pareigūnas. Bet čiagi jūs gavote iškilmingai, kaip skamba, vyriausias policijos komisariatas, vyriausias policijos tyrėjas. Tai čia ir be to čia jau iš kabineto, ne iš gatvės atėjo šitie. Žinot, man ir pačiai iš tikrųjų visi tie dalykai, vien kaip buvusiam dėstytojui, kuris tikrai dirbo su teisininku, su tų pačių policijos pareigūnų rengimu, man tikrai buvo keista matyti tokius dalykus, kurie na, galbūt jau yra plus minus elementarų studentui, kuris yra perklausęs administracinės teisės kursą. Nu, tai čia berods treti gal studijų metai. Tai, bet, na, tokią situaciją turim, kuri matyt nelabai motivuoja policiją kelti ir vėliau kvalifikaciją, nes iš vienos pusės, žinai, kad tavęs nieks netikrins, iš kitos pusės kvalifikacijos kelimas visą laiką, nes ką aš ir paskui rašiau savo postą, kad, na, tikrai po viso to, ką aš mačiau, linkiu policijai ne tik viešaisiais ryšiais užsiimti, nes jie pernavo valdymo laikotarpiu. Tikrai buvo tobulai sustiguoti ir tas yra labai gerai. Policija padarė didžiulę pažangą, išeidama iš tos korupcijos, kur pažeidėjas per langą duodavo 10 eurų ir policininkas pasijėmęs leisdavo toliau važiuoti ramiai. Policija tikrai, na, kad žmonių pasitikėjimas sugrįžtų, padarė labai daug. Ir tas pasitikėjimas, kurį jinai turi, jis yra pelnytas. Bet, na, ne viskas yra viešieji ryšiai, ne viskas yra korupcijos suvaldymas. Vis dėlto turi būti kokybė ir dirbant kasdien.